žaidėm visas varžybos apylygiai. Jie šiek tiek geriau pataikė. Vėlės pradėjau gintis aikštę ir nepataikėm. Ginkos prieš aikštę yra 3 taškus metimas. Kaip vertinti savo pasirodymą? Kaip būtų vertinti komandą pralošę. Jeigu komanda laimingai visą laiką gerai vertinti. Koks receptas žaidžiant būtent prieš Vilniaus Sakalus? Manau, greitos puolimas. Koks tavo žaidimo receptas, nes tu sužaidi geriausią savo varžybas būtent prieš Vilniaus Sakalus? Aš žiūrėjau, kiekvienas gal dalykų. Reikėtų manevrą žaidyti prieš visus, kaip gali ir gaunas. Ar jums pasiruošėt, kai perėmė varžybom prieš Nagio ruošėt? Ne, da, dabar ruošėmės pirmą prie Sakalus, mano rytoj pradėsim dirbti kitom varžybom, aš reikia šitas pamiršti ir stengtis kitose. Yeah.